Penktoje vietoje smaginasi žalgiriečiai. Paulius Jankūnas dominuoja gynyboje, o kitoje aikštelės pusėje pasitaško ir Brendonas Deivisas. Čia gražus blokas ir galingas Brendono Deiviso dėjimas, po kurio man norėtų turbūt tą derinių lentelę. Nikola Vasilevas tiekšti žemę. Ketvirta vieta taip pat žalgirietiška. Vietoje šventiško eilėraštuko Kevinas Pangosas ir Aronas Vaitas paruošė kai ką įspūdingiau. Jau viskas padaryta kaip reikėtų. Aronas Vaitas. Tokį mes esame įpratę matyti Eurolygoje. Pangosas atlieka eilinį rezultatyvų perdavimą. Trečią poziciją griebė skrajojantis LKL ukrainietis Večeslavas Bobrovas. Pasvalio polėjas baudžia Alytaus Dzūkija. Leckas perimtas kamuolys, Andersonas polime, perdamas Bobrovui. Bobrovas dėjimas! Koks dėjimas iš viršaus! Wow, kaip ukrainietiškas laineris nusileido varžovų teritorijoje ir dar su visomis bombomis. Antroje vietoje šį sezoną jau pasižymėjęs Utenos aukštaūgių duetas Laronas Dendis ir Karolis Guščikas. Pirmasis akivaizdžiai konsultuojasi su Arvidu Saboniu, o antrajam po tokių perdaimų belieka smagintis dėjimais. Laronui Dendžiui sėkmingas perdaimas, šis labai gražų perdaimą atlieka Karoliui Guščikui jau ne pirmą kartą šį sezoną. Laronas Dendis ir Karolis Guščikas susikalba tarpusavyje puolime. Pirmoje vietoje du įspūdingi dalykai. Tobula Trevono Hjūzo ir Večeslavo Bobrovo ataka. Ir milžino Halko solo partiją atlikęs komentatorius. Nors vieną tolimą metimą yra pataikęs. Šia! Kokie prieš šventiniai saldumynai ir skanėstai. Perdaimas iš pusės aikštės, Trevonas Hjūzas. Patiko mano epizodas, palaikink.